Faktas, aš nieko blogo neturiu prieš tos pačius kasininkus, prieš valytojas, dar kažką. Nu, kažkam reikia tą daryti. Bet jeigu jie tai daro, pavyzdžiui, ir verkšlena pastoj, nėra pinigų, žinai, ypač kai jauni, žinai, sėdi 20-mečiai, sėdi kasoj. Ką tu ten, eik geriau tasyk, nežinau, vagonus krauk. No. Tai bent užsidirbsi pinigai, tu erdvys esi, eik dirb. A, čia neužtenka, žinai, čia Arša, kai žinai, kaziolas ten pardavinėja, pats ten vairuoja Porsche, žinai, o aš čia taip pat toks ačmo. Nu tai eik dirb, nu kokias problemos? Aš tengiuosi gilintis į kiekvieną klientą, žinai, pasižiūrėt, ar jis neims kokios debilas paskolos, atsiprašant. Būna? Tai aišku, būna. Pavydas labai graužia, žinai, juos. Ir jie tikisi, kad jie apjuodinė, žinai, kitą. Jiem pradės labiau sekti. Jeigu tu apjuodinsi savo konkurentą, tu tada tavo pradės sekti. Bet taip nėra, žinai. Aš manau, lietuvių šiaip pagrindinis toks minusas, kad jie nesuvokia. Kad jeigu tu dalinsies, tai su tavimi irgi tada dalinsis ir tavo grįž kažkas. Gal ne dabar, gal ne rytoj. Tiesiog lietuviai yra tokio siauro mąstymo, kad jie galvoja, blemba, o jeigu dabar vat, užspausiu, reiškia, aš laimėsiu, žinai. Jeigu nepasidalinsiu ir man daugiau liks. Nu ne, tu tiesiog dalinkis, pabandykit dalintis, žinai, nenorėdami atgal. Vien tik tai pamatė antraštį ir pamatė tavo pavardę, žinai, tiek heito jau čionais iš karto pasipils. Jo, jo. Iš kur tas heitas? Tu man gali paaiškinti ar ne? Iš kur heitas? Kiek jau iš viso interviu? Išleista 3, vienas nufilmuotas, dabar antras, sekančią savaitę turbūt. Nu matai, aš dabar prieš naujus noriu padaryti, nes po naujų visi bus nudvėsę. Nu jo, visi, bet ir šiaip tokie bus, man atrodo, perkamoji ta galia sumažėjus po šito. Kažkaip aš dabar jaučiu, kad kažkaip labai silpnai. Arba mes prastai, žinai, pasiruošim, nors ir tas dovanas padarėm, ir Facebooką pajudinom, bet kažkaip labai prastai. Gal dar, žinai, dar tą savaitę, kuri ateis, tenais bus. Bliam, žinok, aš vat irgi vat kartais nesuprantu. Kartais atrodo, nu bliam, vat įpratęs daryt, žinai, ten valandom, žinai, paskirstęs, kada tie didžiausi srautai ir taip toliau. Bet bliam, kartais, kai neftėjom padarai, dar geriau gaunasi, negu pagal taisyklės, žinai. Kaip reikia būtent po darbų, arba ten pietų, prieš pietus, žinai, nu vat. Bet visada sujaukėjo Facebook'as, suprasime, jisai atrodo, žinai, algoritmą, kaip jisai daro. Tipo, ten penktą gerą tą ryt valandą, ten arba septintą, padarai, fuck you, žinai. Ir nesupranti, kažkokios nesąmonės. Būna belenka, šaunia antrą dienos, bam, žiūri, yra reakcijos, yra komentarai, yra šierai, tas anas. Šiai, kad jis nesuprantu. O kol čia, aš nesuprantu, tas algoritmas. Matai, aš kaip suprantu, Facebook'o tas Zuckerbergas jisai padarė taip, kad ne kiekvienas matytų, kad kiekvienas žmogus nematytų visų naujienų, nes kitaip jisai labai daug prilaikinęs visų puslapių ir tokios, nu, kaip šiukšlės, žinai, gaunasi. Jisai suprato, kad labai daug žmonės dingsta, mažiau laiko pradeda leisti Facebook'e ir jisai padarė taip tokį išskirtinumą. Nu, plus babkės, žinai. Draugų naujienas tu matai. O tam, kad tam puslapį naujienas pamatytum, tai mokėk pinigus ir viskas. Ir tai ne visiems parodo, žinai. Nuotraukas būna neduoda. Jeigu anksčiau, aš, pavyzdžiui, galėjau prieš tai padaryti prieš ir po transformacijas, ten, sakykime, moters kokios nors. Tai dabar, sako, iš vis, taip, negalima, ten transformacijos negalima, before, after, ten per daug apnoginto kūno ir panašiai, nuotraukas nesakyti. O, ne? Jo. Geras. Teksto negali dabar uždėti. Pavyzdžiui, jeigu uždėtas kažkoks tekstas, nu pavyzdžiui, konkursas parašysi. Irgi pasakys fuck you, žinai. Ble, man irgi visai, žinok, ten nervuoja. Tai ble, ten irgi negali, ten nei pokerio reklamą. Pokerio dar gali, bet kas susijęs su lažybom, tai iš vis beveik neleidžia vapščia. Gerai, tai kaip mes pradėjom? Aš nu taip ir pradėjom. Klausyk, ačiū, kad atvažiavai. Aš manau, kad, žinai, blemba, čia toks įdomus variantas toks. Aš manau, kad vien tik tai pamatė antraštį ir pamatė tavo pavardę, žinai, tiek heito jau čionais iš karto pasipils. Jo, jo. Iš kur tas heitas? Tu man gali paaiškinti ar ne? Iš kur heitas? Aš manau, kad žmonės labai pyksta, kai kurie žmonės sugeba, jie tiksliau galvoja, kad čia iš oro pinigus aš uždirbu, žinai. Daug kas labai dėl to galvoja, žinai. Kai kurie bando mane kopijuoti, žinai, bet jiem nesisek. Tai tas pyktis, žinai, susidaro iš daug dalykų, žinai. Neslėpsiu, kad aš ir pats kartais labai negražiai su žmonėm pakalbu, žinai, nes karšto košės gana esu. Tai tas irgi heitas, žinai, yra. Bet pagrindė, žinai, konkurencija. Konkurencija, žmonės Lietuvoje labai pikti, žinai. Jie tiesiog pavydi, žinai.
pavydas labai graužia, žinai, jo. Ir jie tikisi, kad jie apjuodinė, žinai, kitą, jiem pradės labiau sekti. Jeigu tu apjuodinsi savo konkurentą, tu tada tavo pradės sekti. Bet taip nėra, žinai. Mane, pavyzdžiui, nu tikrai daug konkurencijos tas juodino, žinai, bet aš dariau vieną dalyką tiesiog, jos negrybiu dėmesį ir toliau saudin, žinai, dirbu. Kas pasiekoje, žinai, gavosi taip, kad aš iškilau tikrai ir neturiu konkurentų savo lygių tikrai Lietuvoje, galiu drąsiai sakyti šitos rytį, o jie toliau ir liko heiteriais. Bet tai what the fuck, tinklapinė žmonės sukūrė yra, nu kosmosas, ant tiek kažkam, jisai neturi ką veikti. Ne, tinklapis tai sukurtas tam, kad tiesiog iš manęs pinigų išsireketuoti ir viskas. Buvo o dabar, jau beveik per, žinai, atitinkamas instacijas mes jį beveik uždarėm. Žmonės mato, tie, kas jį sukūrė, mato, kad neišeis jo, kad aš neuždaryčiau. Tai parašė man e-mailą čia prieš kokias porą savaičių. Viskas, Pauliau, paskutinės galimybės nusipirkt tavo tą tinklapį tavo. Kiek nori? Nes kitaip jie bijo, sakau, gerai, perku, susitinkam, tipo, paduosiu arba pervesiu. Jie bijo savo duoti sąskaitas, tai prašo bitcoinais pinigų, nes per bitcoinais neįmanoma susekti. Suvaizduoji? Tai dabar su tais bitcoinais... 3 bitcoinų, man atrodo, prašo. Nu, bet jų dabar nenupirksi, man atrodo, netgi. Aš nežinau. Tu prasme, dabar jau patam prasidėjo vos ne... Keli metai tai liko, kada juos išleidžia. Nu, ten reikia išmanyti. Aš žinau, šito nežinau. Šitų dalykų aš su bitcoinais nežinau. Bet žinau, kad jie prašo bitcoinais pinigų vien dėl to, kad aš jų nesusekčiau, žinai, ir nesužinočiau, kas, žinai, tai padarė. Bet, tipo, tokie kieti, bet... gali reketuoti, tipo, bet vis tik, ne? Bet aš anksčiau ir vėliau vis tiek sužinosiu, čia laiko klausimas. Bliamba, nu, tu pasižiūrėk, koks mažas tas Vilnius. Įsivaizduok pas mus bairės. Aš nusipirkau būtą Karaliaučiaus terasos, 14 metais, pirmą statybą, nauja kompanija, žinai, nu, Kongresas stato, kuri tai N metų jau stato, o investuotojai, Negresko investicijos, jau senai, žinai, nauja kompanija, sorry. Pastatė namą, nusipirko, žinai, kažkiek įnešu savų pinigų, kažkiek bankas duoda, žinai, paskolą, viskas. Gyvenam, viskas ok, šiais metais, o praeitais metais dar sekantis namas yra statomas, žinai, klesti viskas verslas. Aš nusipirku parkingą, žinai, susimokau, gaunu čekį, gaunu preliminarią sutartį, bet nenuėdam pas notarą, nes sako, nu, tipo, dabar laiko neturiu ir taip toliau. Nu ir dabar, žinai, visas tas skandalas. Karočiui, tas žmogus, jisai pastatęs dar du namus, pusę šito chato yra pardavęs vieniem ir kitiem žmonėms. Kas, pavyzdžiui, yra įnešęs, pažįstu, kiek žmogus, žmonės yra įnešę po 100, po 120 tūkstančių eurų. Grinais žmogui. Ir palauk, tai buvo kokia tavo situacija? Mano viskas ok, pas mane, žinai, bankas. Bet man dabar parkingą nori atimti. Nes, tipo, turtas yra areštuotas, kompanija bankrutavosi, nu ir viskas. Dabar, tipo, kolektyvinis ieškinys, nes šiam kažkiek, žinai, vietų. O yra žmonės, nu, kurie sumokėjo po 20-30 tūkstančių eurų įnašo tipo, žinai, bankas visą kitą taip finansuos. Iki to nenuėjo, jisai pats dingo. Kur, neaišku kur? Tipo neaišku. Kažkas sako, žinai, kad o tai ten UABas buvo kažkoks? Jo, UAB, Negresko investicijos, dabar pasamdytas tai naujas direktorius. Tai manau, ką, UABo viską vers. Jis nusiplaus kaip nors. Bet esmė, tu man, žinai, kad Vilnius mažas. Aš pamenu, vasarą važiuoju, kad dar nebuvo šito bumo. Važiuoju į... atsiim plakatų biurots ar skrajučių, žinai, savo parduotuvėje ir galvoju, ai, užvažiuosiu vasarą į Preminską, iki tenais yra turgelis, nusipirksiu mėlynių biurots. Žinoma. Užvažiuoju, kuriuo, ir šitą žmogą, žinai, sutinku, direktorių tą buvusį. Nu, aš su juo sutariau, nu, ta prasme, ant tiek mažas tas Vilnius. O ką, pasakei, ką nors? Tai tada viskas buvo dar ok. Ai, tada dar viskas ok. Tai dabar kiek žmonių jisai apgavęs, nu, palibomu suras. Kaip ir, žinai, kaip ir tu, nu, surasi, nu, labai mažas tas Vilnius. Čia ant tiek jisai mažas, kad... Aš manau, net ne vilniečiai, žinok, tą padarė, žinai. Aš manau, kad iš vis pusiau vaikai kažkokie. Gali būt, aš, žinai, aš to iš pirmo aš labai kažkaip sureagavau, žinai. Galvojau, bliamo, vat reikia surast, bliamo, atkeršyti. Nes buvau labai piktas. Bet aš toks žmogus, kuris ilgai nemoka pykt. Ir kai pamačiau, kad tas puslapis man dar naudos atnešė, žinai. Judas bliamo, nu, mes juokiamės, kaip taip įmanom. Tai supratau, kad iš tikrųjų ta frazė, kad bet koks marketingas, yra geras, žinai. Tai kažkaip sakau. Buvo nustebęs ir tada kažkaip nurimau ir ten advokatui atidavau ir ką ir aš nebesigilinu. Čia jis man neseniai parašė, žinai, kad jau viskas mėnesio bėgi turėtų uždarytą puslapį ir mane pradėjo atakuoti į iš vis į Tipster Hubo e-mailą, rašo random žmogus, random e-mailas, čia vat, pas mane, man pakliuvo tas domenas į mano rankas, gal nori išsipirkti. What the fuck, kaip čia pakliuvo? Netyčia? Netyčia, kažkas girdi, bagas, netyčia.
Gerai, kad Facebook.com jam netyčia netitėjo. Facebook.com yra netiek. Tai va, tai žinai, šitas rytis va, tokia va ir yra, bet tiesiog, jeigu žmonės pamatytų, kiek mano tie žmonės, kurie analizuoja tą sportą, žinai, įdeda darbo, tai jie negalvotų, kad čia pinigai tiesiog iš oro. Mano, žinai, aš daug kas galvoja, kad aš pats ekspertas ir pats rašau tas analizę. Tai vat noriu, kad dar daugiau žmonių tą sužinotų, kad aš nesu joks ekspertas. Man niekados nesisekė pačiam analizuoti, žinai. Aš statau ant nebent tai, kas man patinka, tai, ką aš jaučiu. Bet aš jokių analizų nedarau. Aš tiesiog turiu žmonės, kurie ties to dirba. Mes turim daug iš užsienio, žinai, žmonių. Mes Lietuvoje čia turim savo ofisą. Mes nusisamdė, ta prasme, nusisamdė žmonės. Jie dirba pas mus ir analizuoja ir jie tą daro. Bet čia juodas darbas. Tai faktas, kad juodas. Pavyzdžiui, yra toks Naglis pas mane ekspertas, nu jis nepaleidžia iš rankų telefono, kompo, jis to gyvenus. Ta prasme, nu, aš jam neįsivaizduoju, man sunku pailsė, o jam tai, nu, iš vis, žinai. Nu, aš mačiau, kad tu irgi pasavėjau su telefonu. Nu, aš irgi panašu. Nes, žinai, niekada aš negaliu žinot, kada ateis kažkokia analizė, kaip padalint žmonėm, kam išsiužinai. Nu, ta prasme, tai yra juodas darbas ir kas nėra pabūję mūsų vietoj, žinai, negali teikti. Nu, galvoju, ką čia? Tipo, nuspot atspėjai, nuspėk, atspėk, parduok, žinai. Žinai, atspėti visi gali, ta prasme, bet esmė yra tas taiklumas, ta prasme, nes ne kiekvienas gali išlaikyti tą pastovį, žinai, ilgoje distancijoje, žinai. O vienas ar du ar trys statymai, nu, jie nieko nereiškia. Ten žmonės ateina pas mane, nusiperka vieną ar du statymus ir pralaimi. Ble, tu čia aferistas, šūdą pardavinėjai. Nu, tai apie ką mes kalbam? Apie ką mes kalbam, žinai. Tai su tokiais žmonėmis iš vis labai, žinai, sunku, ta prasme, dirbti visame kame, žinai. Nes jie nori visko greit ir daug, to nebūna. Bet aš įsivaizduoju, kad ir visus pinigus stato. Ta prasme, nekreipia dėmesio į tai, kad tu rašai bankrolą. Aš labai stengiuosi dabar jau pačioje pradžioje šitos veiklos, stengiuosi ne tiek gilinausi į patį žmogų. Dabar, kai aš turiu begalę klientų, begalę auditoriją, nu, ne begalę, bet, nu, turiu tikrai daug, kad, nu, vos spėjau dirbti. Aš stengiuosi gilintis į kiekvieną klientą, žinai, pasižiūrėti, ar jis neims kokios debilas paskolos, atsiprašant. Būna? Tai aišku, būna. Labas, Arša, aš pasiėmiau kredituką, gali man čia stafkutę parūpinti ir panašiai. Tokių būna. Arba ten ir iš tėvų ten spėjau pavogė pinigus. Nu, aš nesužiūrėsiu. Bet tu kaltas lieki? Bet, nu, iš dalies, aišku, kad aš kaltas lieku. Todėl aš dabar labai stengiuosi žiūrėti, žinai, jeigu man parašo žmogus kažką, aš suprantu, kad jis, pavyzdžiui, paskalą sugalvoja, imt ar dar ką, nu, aš stengiuosi jį blokuoti, nuo tokių atsiriboti. Nes tokie nelaimėliai, žinai, tik dar labiau mane apjuodin, žinai, jeigu nepasiseks. Konkrečiai. O jeigu ir pasiseks laikinai, nes kažkada vis tiek pralaimėsim ir jie viską pralaimės. Jie nesupranta, kad yra svarbiausia to banko valdymas. Jeigu tu protingai valdai banką, nu, ir tu tikrai atsakingai lažinės, tai, nu, neįmanoma pralošti visko, žinai. Kiek esi maksimaliai pastatęs bankrolą? Daugiausia sustatęs, aš galiu sumą pasakyti. 30 tūkstančių eurų, virš 30 tūkstančių eurų, bet Lietuvoje tokių sumų neįstatysi. Viskas yra per Aziją, žinai. Tas statymas buvo laimėtas, o galiu iš karto pasakyti, kiek esu pralošęs. Esu pralošęs arti 15 tūkstančių, nu, virš 10 tūkstančių eurų. Tai buvo Latvijos lyga, bet ten atskira istorija. Tai, bet tokių statymų, žinai, nebūna daug, žinai, tai porą kart metuose maksimum. O šiaip tai, nu, sakau, tas bankrolas, kaip pas kiekvienas skirtingai, žinai. Vienas gali turėti tūkstantį. Nu, jis statai, ne jo, pavyzdžiui, štuką, jo. Ir ten statai, jeigu 5 procentai, reiškia, 5 eurų statai. Bet tas labai mažai kas gali, tą labai mažai kas gali padaryti. Aš tiek metų esu tame ir neseniai tik tą išmokau, žinai, jau labai gražiai taisyklingai valdy. Nes kai tu praloši, tavo yra noras greičiau atsilošti. Tu netenki, ta prasme, protą. Tas yra todėl labai sunku, žinai. Todėl aš apskritai, kai žmogus man parašo naują, žinai, aš jį pabandu atkalbėti visų pirma nuo lažybų, kad tai yra tikrai sunki veikla ir labai sunku, ta prasme, labai lengva paslyst, žinai. Ir tikrai, nu, gali pralošti daug, jeigu, ta prasme, tu savęs nekontroliuoji. Tai todėl ir sakau, kad svarbu suprasti iš vis, ar tu šito veiklai tinki. Bet būna, kaip pas, pavyzdžiui, praloši tau nemažą sumą, kad išsilieji ant artimųjų. Aišku, būna.
Aš, pavyzdžiui, labai reaguoju tos, iš pat pradžių gal labai jautriai reaguodavau į tos pralaimėjimus. Dabar jau aš pripratęs. Dabar aš specialiai net nežiūriu į telefoną. Aš pasižiūriu galutinį variantą. Aišku, jeigu žaidžia Žalgiris, aš tam pasidedu, bet aš rimtų statymų neatlieku, kai žaidžia mano mėgstamos komandos ir aš statau tik iš tos nuojautos. O ką siunčia mano ekspertai, žinai, tai jo, aš tą viską darau ir rimtai tą žiūriu. Bet aišku, anksčiau būdavo, tai tikrai, nu, jeigu diena pralaimėta, tai nieko nebenori veikti. Ko greičiau nori atsivaušti. Tik pradeda gerai sėktis, vėl motyvacijas pilnas, eini viską darai. Tai, nu, kaip ir gyvenimas. Aš labai mėgstu, žinai, su kokia veikla lyginti tą tipsterį, eksperto darbą su nekilnojamo turto brokeriu. Nes aš esu dirbęs nekilnojamo turto brokerio darbą, žinai, tai labai panašiai, žinai, yra tiesiog tarpininkas, žinai. Jis tau nieko per prievartą nekiša. Žinai. Jis tau nori, nenori, nori, nenori. Tai taip pat ir brokeris, žinai. Bet tiesiog kažkada tavo pačio brokerio darbas Lietuvoje irgi skaitė, kad čia kažkoks aferizmas. Taip. Iš niekur taip, pinigai. Už ką. Tai va, tai aš žinai, bandau tą kultūrą Lietuvoje atvest kažkokią, žinai, to dalyko, žinai. Ir noriu pakelti, žinai, normalesnį lygį, kad žmonės normaliai dirbtų, žinai, kad užsidirbtų ir visiems tai būtų normali veikla, žinai. O ne, ta prasme, kaip, sakau, kokiais 90-aisiais, kas čia per nekilnojamo turto brokeris, už ką jam mokėt? Žinai, kuo didžiausia problema, aš manau, pat mūsų lietuvių, kodėl mes tokie šiknoji ekonominiai. Todėl, kad mes įpratę niekam nieko nemokėti. Fakt. Man reikia, pavyzdžiui, paveikslą pakabinti tokiai. Padaryti ten kriauklę. Tu galvoji, kažkas tikras lietuvis mokėjus santechnikui? Fuck you, jisai pats bandys, jisai ten 100 kartų suklys, bet jisai nemoka. Jisai nesupranta, aš tai tikrai mokėčiau. Kažkam sumokė, jis daugiau nutarka pas tave, pas kitą. Ir toks ratas eina, mes viską darom patys. Na, fik man, žinai, mokėti kažkokiam brokeriui, pats no, susirasiu tą hatą, nu, nežinosiu, kad ten buvo. Pats su telefonu nusifotkinsiu. Jo, viskas ok. Nežinosiu, kad ten hata buvo kreivai pastatyta, nes tik brokeriai gali to žinoti, žinai. Koks skirtumas, gera kaina, reikia jim, žinai, gera kaina. Aš manau, lietuvių šiaip pagrindinis toks minusas, kad jie nesuvokia, kad jeigu tu dalinsies, tai su tavimi irgi tada dalinsies ir tavo grįž kažkas. Gal ne dabar, gal ne rytoj. Tiesiog lietuviai yra tokio siauro mąstymo, kad jie galvoja, blemba, o jeigu dabar vat, užspausiu, reiškia, aš laimėsiu, žinai. Jeigu nepasidalinsiu ir man daugiau liks. Nu ne, tu tiesiog dalinkis, pabandykit dalintis, žinai, nenorėdami atgal. Žinai. Ir tada tikrai, nu, bent jau man kiek kartų gyvenime yra taip pasitikę, kad nu, tiesiog nenorėdamas atgal kažką pasidalinu ir iš to išaugo kažkas dar geresnis. Tai bent jau kontaktas atsirado. Bent jau, prasme, mes patys taip susipažinom. Jo, su tavim. Nu, ir viskas. Jo, mes su tavim susipažinom lygiai taip pat. Todėl, žinai, manau, lietuviam, nu, tas yra labai, žinai, svarbu. Ir manau, aš apskritai mūsų ekonomika tikrai pradės kilti. Bet jau ir dabar matosi, kad tikrai, palyginus prieš, kas buvo prieš kokius 6-7 metus, po biškį vis tiek tas, manau, internetas duoda, žinai, ta visa kultūra vis tiek keičiasi po biškį. Aš manau, žinai, kad tu tiesiog nesu tai žmonėm bendrauja. Du atvejai. Šiandien važiuoju, žinai, kaip tik radiją klausau ir tenai sako, kad kiekviena trečia vieniša moteris yra skurstanti, kiekvienas ketvirtas vyras vienišas, kuris yra skurstantis. Kes ketvirtas. Ir antras variantas, šiandien, žinai, tvarkiau mašiną ir man moldingą reikėjo. Servisą pasakė, niekur nerasi, tik laužinė, šitam savartinė nerasi, nes tipo, niekas nerdys bamperį, nuvažiuok į grinus. Aš nežinau, kad iki šiol žmonės taip gyvena. Iki šiol tokias šmotkes perka, nu, kosmosas iš tikrųjų. Tiesiog tu žinai, kitam rate ir viskas. Faktas. Tas pats, žinai, nuvažiuok į kokius naujanus, nežinau, tą patį Šeškinę, žinai, kur senesnės statybos namai. Pamatysi, kaip žmonės gyvena. Aš, pavyzdžiui, aš matęs šį visokio gyvenimo, žinai, nes manęs gal daug kas nepažįsta iš kitos pusės, žinai, bet aš matęs įvairaus, žinai, gyvenimą. Tai galiu pasakyti, žinai, kad labai sunku tiem, kurie nemoka pasidžiaugti kitų laimėjimais. Nes jeigu tu moki pasidžiaugti kitų laimėjimais ir aplink tave bus sėkmingi žmonės, tai tu pats tapsi sėkmingu žmogum. Žinai. O jeigu tu sėdėsi pavydus, nu pavyduolio nieks nemėgsta. Yra baltas taip, pavydas taip. Ir yra juodas pavydas. Nu, aš tau baltai pavydžiu Porsche. Nu, labai noriu, bet noriu panamėros. Bet tai baltas pavydas, aš nenoriu, kad jisai pasiūrėtų. Aš irgi kažką pavydžiu, nežinau, malūnsparnio ar private jetą, irgi baltai pavydžiu, žinai. Tai va, tai žinai. Tai man atrodo, sakau, svarbiausia gyvenimai yra
baltai pavydėti, kad tas tave motivuotų, o ne juodai. Blet, kaip jiems sekasi. Reikia kažką jam blogo padaryti, o ne tai, kad susipažint, bandyti kažką bendro, žinai. Tai, nežinau, mano palinkėjimas, žinai, visiems yra, kad kuo žmonės mažiau pavydėtų juodai, būtų tarp sėkmingų žmonių ir patys taptų, žinai, sėkmingi. Nuo ko viskas ir prasidėjo, kai aš supratau, kad neverta konkuruoti, žinai, su žmonėm, tai aš pradėjau jiems siūlyti bendradarbiavimą. Tai, manau, geriausias būdas yra iš konkurencijos paversti naudą, žinai, visiems. Tai vat, mano tokie pastebėjimai. Bet žinai, dėl to pavydo, kaip praeitais metais mes su tavim susipažinom, šiek tiek sutarėm, daugelis galvoja, kad tu man mokėjai, aš tau mokėjau, žinai, pradėjau aš tavo, žinai, intro dėti į savo video. Ble, kiek šūdo pasipylė, parsidavėlis, žinai, tas... Šaskas nupirko. Nupirko, bet iš kitos pusės, nu blemba, jeigu tu net ir mokėtum babkes, tai tu suka pasidžiau, gal aš dabar nusipirsiu kitą kamerą geresnį, žinai, aš tau video filmuoju. What the fuck? Ne, viskas parsidėjo. Ei, su tuo, ten iš vis vos neužbaigtas žmogus. Kaip šūdo nupylė. Ir aš žiūriu, aš nesuprantu, aš bandau naršyti. Čia apgavo vieną, čia apgavo kitą, čia ten vienas vos nepasikorė, žinai, dėl to Aršausko. What the fuck? Va, šitą video, kai išeisim, tai ruoškis. Bus šinas negatyvo, žinai. Bus negatyvo labai daug. Aš buvau susitaręs, nu jau turbūt neįvyks, nes man jisai tiesiog netrašo. Aš buvau parašęs Karoliui. Iš verslas nuo nulio. Nu. Sakau, labas, Karoli, gal pažįstimės. Sako, Vadimai pažįstu, žinai, tas anas. Sakau, davai, susitinkam, pakalbėsim, sakau, normaliai, nes aš taip įsivaizduoju, kad daugelis supranta tave šiek tiek klaidingai, žinai. Kad ir kaip kas bebūtų, sakau, davai pasikalbėti. Taip, viskas super okei, okay, bet pas mane, taip, žinai, lapkričio mėnesį teismas, po teismo aš tau parašysiu. Nerašo, jis nerašo, žinai, aš jam parašiau ir man atrodo, jis iki šiol neperskaitęs, žinai, kas neįsivaizduoju, kur jisai, bet aš nestebiu jo Facebook'e. Nežinai. Galiu, žinai, kaip pasakyti, kad, nežinau, jeigu žmogus neturi ko iš tikrųjų, vat, nuo širdžiai, žinai, gali kalbėti žmonės daug ką apie tą žmogų, bet jeigu žmogus nuo širdžiai neturi ką slėp, nėra jis kažkokių ten pridaręs aferų ar apgavęs, nu, jam nėra baisu eiti viešo. Tai va, būtent. Tai aš visą laiką vaikštau, žinai, Vilniuje ir Lietuvoje ramus, ištiesęs nugarą ir nekampais, žinai. Nes aš nieko nebijau, nes aš visiems galiu pasižiūrėti į akis ir visiems paaiškinti kažkokią situaciją, jeigu, pavyzdžiui, tu pirkai iš manęs ir pralaimėjai. Tu man parodi, kad tu iš manęs pirkai, jeigu aš būsiu neteisus, aš tau gražinsiu pinigus. Nu, kaip pavyzdys, žinai. Niekas negali prie manęs prie to prie. Ir, žinai, man juokingiausia tai, kad, žinai, pavyzdžiui, klube kažkas sutinka, žinai, ateina, fotografuojasi, žinai, į akis šypsasi, gyrė. Gyrė ir taip toliau, už nugaras, pavyzdžiui, nu, aš nežinau, ar tie patys, žinai, šūdą pilą, bet, nu, kaip pavyzdys, žinai, arba tą platformą, taip, hub, naują, kur atidarėm, tie patys žmonės, kur šūdą ant manęs pilą, žinai, eina dabar registruojasi į mano platformą, nes ten mes kiekvieną mėnesį, nu, duodam laimės žmonėm pinigų, jie eina registruojasi pas mane platformą ir koks aršo jau geras, nu, kaip pavyzdys, žinai. Žinai, neminėsiu žmogaus, bet irgi, buvom čia susipykę vasarą, nu, tipo, žinai, ten vos ne iki muštinių nuėjo. Praeina mėno, rašo man. Karočia, galvoju, tu, žinai, nahui, kas tu sakau, galvoju toks, žinai, neatrašau. Rašo į puslapį, žinai, nu, galvoju, ko tu nori? Papildų žmogus norėjo. Papildų. What the fuck? Na, tai gal nemokam. Vis vien kreipiasi. Ne, nemokam, norėjau už pinigus. Na. Neturi kur nusipirkti? Tai kam pylė prieš tai šūdą, žinai? Na. Ne, aš stengiuos kuo mažiau, žinai, reaguoti į tokių žmonės, sakau, kurie pilni negatyvo, žinai, ir nori, žinai, tik pakengti ar kažką padaryti. Žinai, aš taip įsivaizduoju, kad tu Facebook'ą turi tik tai asmeninį, ta prasme, be puslapio. Jo. Aš taip įsivaizduoju, kad daugelis tave seka, galima tave followinti. Followeriai turi, nu, ten atitinkamą kiekį kažkokį tai skaičių. Aš manau, kad daugeliu iš karto, žinai, graužia, kad būna nuotraukos, žinai, ten, pavyzdžiui, išėjo tas pats, žinai, iPhone'as, bam, iPhone'as, žinai, nuotrauka, ten, pinigai, ten šampanas, klubas, tas, anas, žinai, ir, nu, nervina žmonės, nu, iš tikrųjų, tas pavydas, žinai, taip, ir, fuck, nu, aš irgi noriu, bet nesigauna. Reikia motyvuotis. Kažkaip. Ne, iš tikrųjų, jo, bet tas pavydas, žinai, aš jo kaip ir
kažkada aš keldavau, žinai, gal galvojau, sukelsiu pavydą atitinkiamą žmonėms specialiai. Bet dabar, nu, supratau, kad tas nėra gerai, žinai, stengiuosi per daug, žinai, nekelto pavydą. Nes... Tu niekada nežinai, kokią kvailį tu gali užsirauti. Ja, yra visokiausių debilų. Vienas debilas paims, pavyzdžiui, pralošė visus pinigus, ten užstatė, pavyzdžiui, chatą savo, žinai, šeimą paliko ant ledo. Nu, ką, jam nieko nebelieka. Tu žinai, bet jisai paims peilį ir suras, žinai. Nu, ne. Viskas, nu, ble, debilų, pilnas pasaulis. Ne, žinai, kiekviena veikla yra savotiškai rizikinga. Čia tą patį papildą, žinai, tu nežinai, kas ten viduj. Teoriškai taip, aš neatsakau už kokybę. No. Prikreipkis tenais. Apdraug bus fizikas. Bet jeigu kažkas atsitiks, tai no. Maisto ir veterinarijos tarnyba mane užtasys per teismus, per veiklą bus sustabdyta ir panašiai. Tai va, žinai, tai kiekviena veikla tokia yra rizikinga. Manis irgi daug kas klausia, ar tu nebijai? Nu tai, sakau, ar tu nebijai? Tu irgi tą dalykį taip pat turi bijai. Taip, gal aš kažką ir per daug, žinai, parodau, ar ten savo leidžiu, žinai, bet... Nežinau, visi rizikuojam, žinai, gyvenime. Nebūna be rizikos. Kažko, žinai. Ne, bet tiesiog važiuoti. Jeigu nori, va, nežinau. Kuo gyvent, nu, nežinau net. McDonald's eini dirbti. Be rizikos. Taksi dirbti. Be rizikos. Ir tai rizika. Ir tai rizika, nu, taksio. Girta vešiai. Nu, taksio yra. Pririšu. Bet dabar taksistam padarė, kad nereik sekti diržu. Tipo, gali pabėgti? Nu, vis tiek, žinai, nu, prisisekis sėti. Tai va, tai... Klausyk, papasakok iš... Ne, davai ne taip. Ne iš kur viskas prasidėjo. Mačiau prieš kelis mėnesius... Aš čia, žinai, iš naujo vis paleidžiu, nes kamera 30 minučių filmuoja, po to reikia iš naujo. Mačiau prieš keletą mėnesių postinai vieną nuotrauką, kur tu su tėvu stovi ir, žinai, labai įdomiai taip parašiai. Nepamenu kelių metų, kada tu buvai, kad tipo, tėvas tas paklausė, ko tu nori kažkas tokio. Ar į medžioklę važiuoti, ar į mokyklą? Į mokyklą, jo. Papasakok apie tą akimirką, apie tą momentą. Labai gerai neatsimenu, bet, nu, atsimenu gerai, bet neatsimenu visų smulkmenų tokių mažų. Bet maždaug buvo taip, kad susirašėm rugsėjo 1, žinai, man atrodo, ten trumpam nuvažiavom ir sėdi ten dar vieni bičiulio tėvai, žinai, mes ten su jų vaikais gerai bendravom. Ir tėvai sėdė, nu, vaikai kur nori, tipo, į medžioklę ar dar lik čia. Tai faktas, kad į medžioklę. Ir kaip manau, kodėl aš ten parašiau, kad... mačiau ir tu pakomentavai, žinai, kad teisingas požiūris, kažką tokio. Tai matau, kad tu irgi sutinki iš dalies. Aš labai prieš mokyklas esu toks. Prieš mokyklas ar prieš universitetų? Tas pats šūdas. Tipo, supratė... savo vaiką nenorėtum leisti mokyklą. Aš bandysiu maksimaliai jį aprūpinti kažkokia tai privačia mokykla. Mhm. Nu, žinai, aš nesakau, kad nereikia mokytis ir panašiai, bet pasižiūrėkime iš vienos pusės. Tu gerai mokaisi, užbaigi mokyklą, užbaigi kolegiją universitetą ir atini dirbti į Maksimą kasininkų. Tu meti nafik mokyklą, kažką bandai, galbūt pakeliauji, galbūt pafasuoji sasiskas Anglijoje, susipažįsti su kažkokiais žmonėm. Nepasisekė grįžti į Lietuvą, dirbi Maksimoje kasoje. No. Kas iš to, žinai? Kas iš to, kad ta pasavė 10 iš matematikos? Pas mane tai dviejopa, žinai, nuomonė. Kai kuriems žmonėms tikrai reikia, kad juos pastatyti, žinai, į kelią, žinai, atvest, kažkaip parodyti, žinai, sukurt. Aš manau, kai kuriems tikrai, žinai, reikia. Bet tokių, vat, nesuprantu žmonių, kurie eina, pavyzdžiui, dėl tėvų. O nesuprantu, žinai. Mano tėvai iškart, nu, kaip, mama biškį ten burbliuodavo, bet tėtis, nu, plius minus mane palaikė. Gal ten prie mamos ir nenorėjo palaikyti, bet viduj žinau, kad jis mane palaiko, žinai. Nes jis, mes panašu, žinai, esam nemažai, žinai, kuom. Tai, sakau, ta mokykla ir universitetas yra labai toks savotiškas reikalas. Nes tu, sakau, negali vien tik pasakyti, kad o tau reikia ar man nereikia. Čia kiekvienas žmogus asmeniškai. Tu sustatyk 10 sėkmingų verslininkų. Nu, aš manau, kad kokie 7 arba net 8 iš jų bus arba dveitukininkai, arba ten jis vos pabaigė tą mokyklą iš viso. Nu, aš mėgstu dažniausiai sakyti, nepritampa į tokie mėgstu žmonės. Sakyti, žinai kokią frazę, kad visokių yra, visokių reikia. Faktas, aš nieko blogo neturiu prieš tos pačius kasininkus, prieš valytojas, dar kažką. Nu, kažkam reikia tą daryti. Bet jeigu jie tai daro, pavyzdžiui, ir verkšlena pastoj, nėra pinigų, žinai, ypač kai jauni, žinai, sėdi 20 mečiai, sėdi kasoj. Ką tu ten, eik geriau tasyk, nežinau, vagonos kraut. No. Tai bent užsidirbsi pinigai, tu ar dvys esi, eik dirb.
A, čia neužtenka, žinai, čia šalta. Arša, kai žinai, kaziolas ten pardavinėja, pats ten vairuoja Porsche, žinai, o aš čia tipo toks ačmo. Nu tai eik, dirb, nu kokios problemos. Pas mane buvo prieš kokį mėnesį, čia nais užėjęs toksai amerikietis, mes išsikalbėjom, žinai, jisai iš Pensilvanijos ir iš kažkur, žinai, kažką kalbėjom, ir aš, žinai, paklausiu, sakau, o tu čia nais, jisai apie mėnesį čia nais stupė, sakau, kaip tau čia nais žmonės, darbštus ar ne, sakau, kuo skiriasi? Sakau, jūs iš vis tinginiai, sakau, jūs vapščiai nedirbat. Pas mus tipo labai paprasta Amerikoje. You want more, you work more. Daugiau Fact. Nori, daugiau dirbi. Ir taip pastovi, sako, visu. Dar daugiau nori, dar daugiau dirbi. Sako, pas jūs čia nais, dėvis, niekas teko nenori dirbti. Nesupranti, pas mus tos motyvacijos šiaip mažai, man atrodo, darbdavys suteikia mažai tos motyvacijos. Iš tikrųjų, pas mus taip kažkaip, nu... Bet kai tu esi šiknaskėlė, kokia gali būti motyvacija? Irgi, teisybė. Nu, užsipisas, pavyzdžiui, važinėti kiekvieną rytą su trūlu į darbą. Nu, tai tau motyvacija, nu, nusipirk bet kokį, žinai, už 1000 eurų automobilį, kad važinėt. Ne motyvacija, nu, come on. Ne, yeah, fakt. Arba man viskas okay, žinai. Davai pasižiūrėsim. Mėgsti keliauti? Nu, nežinau, galbūt man blogai. Buvai ten Australijoje? Nu, ne. Indijoje? Ne. Tam buvai? Ne. Nu, tai sakau, kur buvai? Rygoj. Nu, Rygoj. Rygoj, Palangoj. Kiekvienais metais su šeima Palangoj atostogavom. Ne. Tikrai? Palanga. Motyvacija? Tiesiog tingi, žinai. Bet aš realiai... dirbu, aš dirbu. Bet tas pats ir Palanga. Tam brangiau kainuoja nuvažiuoti negu kitur. Nu. Ten toks ir poilsis, žinai. Prilaki, arba jeigu negeri, tai vakarėje eini turbūt ir žiūri, kad no. kaip čia nes neužkliūtnyt kokio debilo. Nepavokto, pizdai negaut. Nu, nes iš Norvegijos atvažiavo, reikia pasirodyti. Nu. Jau savaitgalį, na, viską, viską atiduosiu, kad tik normaliai pasirodyti prieš šituos, prieš lietuvus. Kaip pats? Solko gali vartoji? Vartoji. Planuoju vis laivų nevartoju. Nematau jau. Planuoju. Būdavo anksčiau laivai tokie... O, kaip pasakyti, iš tikrųjų su vasarą palyginus labai apmažinau, žinai, bet neišeina visiškai, žinai, nevartot. Galvoju nuo naujų metų. Bet bent jau telefonas slipėjo, ne, dabar? Nu, nes anksčiau būdavo, žiūri vakare, nu, kosmosas, jeigu jau Aršauskas live leidžia, leiškės, važiuojam. Ne, būna ir dabar live, bet tokie, žinai, kažkaip, nu, sakau, nuo vasaros kažkaip apmažinau tikrai tuos visus balius ir taip toliau. Tai kažkaip, nežinau, aš kiekvienais metais jau sakau, viskas, atėjo metas, kai vakarėlį jau nebiman, jau atsibodo, tampu rimtų vyrų. Ir po tokių žodžių seka. Toks pat rimtas vyras ateina ir pasiūlo. Pats rimčiausias balis. Klausyk, yra, aš žinau, kad Rusijoje taip yra. Ta prasme, jeigu kažką nori su kažko bendradarbiauti su rimtais žmonėmis, su verslininkais, būtinai reikia nueiti į barą, gerai pasėdėti, klubą. Lietuvoje yra tokia praktika, ar ne? Labai sunku šiaip pasakyti, bet aš manau, tas vis tiek kažkiek duoda. Jeigu manau negerčiau, žinai, visiškai negerčiau. Nu, tikrai būčiau praradęs nemažai, ta prasme, ir gerų dalykų. Būčiau gavęs, manau, daug ir gerų dalykų. Tai galbūt labai sunku pasverti. Žinai, čia atsukti reikia laiką ir pamanyti negerti. Nugyventą etapą ir pažiūrėti. Nu, tai va, tai labai sunku sakyti, o ar yra dabar tas va toksai, kad tipo, verslininkai būtinai turi išgerti? Aš manau, nežinai. Plius dabar labai populiarėja, tie sveika gyvensena, visas... tas ekologiškas maistas. Aš, pavyzdžiui, pasinešęs labai ant ekologiško maisto ir sveikos gyvensinos. Bet aš miksuoju. Pas mane būna arba labai sveikai, arba labai nesveikai. Aišku, gal ir geriau, negu visada nesveikai. Ja. Nu, tai stengiuosi, aišku, kuo dažniau sveikai, bet žinai, kaip būna. Bet tai, blecha, sutik, kad gyvenimas be alkoholio nėra toksai linksmas. Aš manau, kad... Aišku, kad aš atsakyčiau, taip, sutinku. Čia gal save dar padrasim. Bet iš dalies aš manau, kad iš tikrųjų reikia išmokti. Linksmintis? Jo, be alkoholio. Ir jeigu tu moksti be alkoholio, ko aš dar nesu išmokęs, bet svajoju išmokęs, linksmintis be alkoholio ir kad man to nereikėtų. Aš kol kas to neįsivaizduoju. Nes man žiūri linksmintis alkoholio. Bet jeigu aš išmokčiau, aš kitaip gal kalbėčiau. Ir aš to tikiu kol kas. Bet aš žinok, buvau kelis kartus nuėjęs ten prieš šiandien metų, kai nutariau nevartot, buvau kelis kartus į barą nuėjęs, į klubą, nu be šansų. Ne. Nesuprantu žmonių. Nesupranti žmonių. Čia tai faktas, tai ką, visi smieta, batus numindo, kalbo nesąmonės.
Ką tu ten gali veikti? Tai patys draugai tokie šūdą praeidama. Kad ir šį mėnesį aš buvau porą kartų blaivus. Kad ir praeitą mėnesį buvau porą kartų blaivus. Vis nuvažiuoju, ką ten pastoviu kaip durnelis. Išgeriu vieną alaus, nu kažkiek linksmiau ir važiuoju namo. Nu kaip pavyzdys. Arba ten pradedi rimtą balių. Jeigu matai, kad jau. Tai va, tai iš tikrųjų, manau, turi ateitas laikas, laiko tarpas ir pas mane, žinai. Žmona, vaikai. Nesivedęs. Vienišas dabar, ne? Be abejo. Jau vienišas. Na, žinai, niekados nebuvau aš vienišas. Visada, žinai, būdavo, kad bendrauju su moterim, bet dabar galiu pasakyti taip, kad neturiu rimtų santykių ir bandau ieškoti to, kas man, žinai, tiktų. O dabar aš labai kažkaip jaučiuosi gerai gyvenamas vienas, aš atradau ramybę tokią, vidinę ramybę iš tikrųjų, nežinau kodėl. Bet nenori, žinai, šitą temą plėstis. Ką darai laisvų laiko? Ot, pavyzdžiui, laisvų laiko? Nu, aš žinau, vėlgi pasikartosiu, kad pastovi telefonas ir ten ne Facebook'as, žinai, scrollinimas, atrašinėjimas klientams, kiek žinau. Ot, padedi kada telefoną, kaip bandai atsipalaiduoti? Važiuoju su rogiam pavažinėti. Ir tai? Nematėjai live paskutinę man? Ne. Variam su rogiam pavažinėti. Tipo, tempia automobilis? Ne. Susiradom kalną, užvažiavom į jį. A. Apšvietimas. Bandėm liepkalinį pačiu žinėti. Bet neišėjo susitart, nes su rogiam neleidžia. O šiaip laisvalaikiu, važiuoju su sodybą, einu į kiną, patinka. Aš mačiau, kad vienas eini dabar. Jo. Pabandyk, nebandęs? Vieną kartą vaikystėje ten dešimties būdavo. Pabandyk dabar, nai. Vienas. Tok, taip gerai. Kažkaip, nu, aš dažniausiai per kino užsnus mėgstu. Kokiai 15 minučių. Tai man patinka, kai manęs nežadina. Aš viską natūraliai darau, nu, kažkaip kitaip viskas. Ir tu pabūni tada su savim. Ypač, vat, dieną eit, kai visi dirba. Ir tu vienas kino salėje sėdi. Nu, patariu visiems pabandyti, žiauriai įdomus tas procesas ir jos. Klausyk, aš dabar bandau maždaug suprasti, kas tau reiškia, žinai, tas įsipalaidavimas. onlygoodvibes.lt. Užeik. Mes buvom prieš keletą savaičių. Įsivaizduok, dabar labai populiaru, žinai, visam pasauliu. Palo, čia mano draugo, Gytis. Nu, čia mano draugo. Dar nebuvęs? Ne, aš vieną kartą važiavau, klausyk. Aš važiavau praeitą savaitę pas juos ir neradau kelio ir nenuvažiavau. Čia pasisakyk mašiną prie operos ir baleto. A ne? Aš iškau prie panterų, neradau, vėjas pūtė, tai taip ir nenuėjau. Žiauriai gerai. Žiauriai gerai, patiks man, jo. Nu kur, vis mirtina tyla, vapšė, tu plūduriuoji, tamsu. Ir man sakė. Iš pradžių net nesupranti, po to jau nesupranti, kur vanduo pasibaigė, kur prasideda žinai oras. Žiauriai gerai, labai. Vat, kliam, reikės nuai. Nes o tas, žinai, pas ką labai įtimtas darbas, tai sakyčiau, nežinau, jeigu kažkas gali savo finansiškai leisti, tai vos ne kas vienas, kas savaitę, bent jau valandykiai. Nes aš sėdėjais kalbėjau, tai sako, būna pas mus, nu, tai žinai, Gedimino prospektas, ten Jasinskio gatvė. Iš ofiso ateina. Jo, iš ofiso ateina advokatai, sako, tarp susitikimo, pavyzdžiui, ateina, paplūduriuoja, pamėdėtoja, bam, ateina, išeina. Tai, va, aš girdėjau, kad tas jūrėčiau. Jo, on like good vibes, tai verta išbandyti. Čia tavo pažįstamas? Jo. Jie ten dviesi. Dviesi atidarė, jo. Ir tu aplika tokie, žinai, normaliai, po to išeini, ten arbatos, sausai, sėdi, savo pasikalbi. Patys žmonės, supranti, malonus. Aš prieš tai perskaičiau Facebook'e vieną atsiliepimą, ten nuo pirmos minutės, kai paskambino, buvo gerai, kol, žinai, išėjom, buvo okay. Nu, buvo okay, atėjom. Nu, labai, žinai, ir bendraujo, ir pasikalbėt gali. Jo, žiauriai, malonės žmonės. Nu, plačiai taip masto, įvairiom temom gali pasikalbėti iš vis. Matai. Labai yra skirtumas, kai tave aptarnavo pats savininkas, žinai, pavyzdžiui, pas tave čia ateit, nu man malonu, viskas zaibys, nes čia yra viskas tavo, žinai, ir tu visai kitaip žiūri. O pavyzdžiui, ten kažkur pirkau vieną kartą papildus senai, neatsimenu, nežinau, anti reklamos nedarysiu, žodžiu, kažkur kitur, tai nu blemba, moteris, iš vis nieko, man rūkštingumas kitas kiek. Sakau, čia galit man parinkti? Jo, net nepasigilinus, nesupranta. Paskui kažkam parodžiau, sako, tu apšiai atvirkščiai davė. Kaip tik čia kelia, nu kaip pavyzdys. Tai vat, nu, labai jaučias tas dalykas, tikrai. Klausyk, iš kur atsirado iš vis tokia mintis su tais statymus prasidėti? Viskas prasidėjo taip. Pradėjom su draugu tarpusavį lažintis. Paskui
ten pradėjom viens kitam pinigų neatidavinėti, žinai, ten vienas atiduoda mažiau, žodžiu, į skolą pradėjom lošti viens kitam. Tai jis skoloja, tai aš skoloju ir blablabla. Tada pradėjom domėtis tais lažybų punktais ir neatsimenu, ar mamos, ar močiūtės aš paėmiau pasą, nes sako, pabandyk, išeis užsiregistruot, pamatys. Nu ką, išsigandęs ten nuėjau, dar Gedimino prospekte buvo top sportas. Nuėjau, su močiūtės pusu, ten net nesižiūrėjo, ką aš ten duodu, užregistravo ir aš gavau tą internetinį ir galėjau ramus sustatyti. Jo, anksčiau gerkėjo atėti į punktą. Jo, jo. Tai va, tai va, tai prasidėjo, žinai, tai pradėjau statyti, žinai, faktas, kad norėjau kuo daugiau vienų statymų laimėti, statai 10 litų, 20 litų, kad laimėtum 1000. Nu, kad koeficientas būtų kuo didesnis. Tai va tokia pradžia, žinai, miglota, sunki. Paskui, praėjus kokiem 2-3 metam, mano tokio bangavimo, aišku, kad į apačią tas bangavimas vyko, tikrai ne į pliusą, į minusą. Čia tik man galvoje atrodė, kad aš ten pliusuoju. Vieną kartą iš 10 kartų laimiu ten kokį, vieną kartą iš 20 gal net. Ir galvoji, kad tu čia labai profas. Atėmė. Ką daro, žinai, jaunimas dabar klaida, žinai. Todėl aš bandau išvaryti kažkaip iš jų tas tokias va, idėjas, greit pralopti iš lažybų. Nu, nebūna. Tai va, tai praėjus porą metų kažkur internete kažkaip aš radau apie tuos lažybų patarėjus, tipsterius, kitaip sakant. Ir tada iš užsienio pirkau juos, žinai, jų patarimus. Ir iš tikrųjų ten neblogus susipirkau, pradėjo sektis. Kažkaip vienam pardaviau, kitam pardaviau ir žiūriu, kad visai neblogai čia man sekasi. Tada dar susipirkau, žinai, ten sukūriau Facebook'o grupę, ten išsipirkau kažkur Facebook'o reklamas. Nu ir tai pradėjo kažkaip viskas judėti. Tada išsipirkau vieną grupę, kitą, plėčiau savo, dariau. Ties ekspertų ratas plėtėsi, žinai, keitėsi. Mane labai daug žmonių, žinai, buvo apgavę, kaip priėmė dirbti, žinai. Jie galvojo, kam čia Paulius reikalingas, kaip pavyzdys. Nors jis visą reklamą daro ir viską, žinai, klientūrą aš darydau. Bet nuo to pradėkim, tau tėvas nepadovanojo milijono eurų ir litų ir nepasakė, kad pradėk. Mano tėvai, žinai, turtingi, žinai, ir daug kas galvoja, žinai, kad čia aš iš tėvų viską pasiėmiau ir nu, darau kanoną. Čia kažkas dalis heitų turbūt yra dėl to. Jo, galvoju, čia bliam Paulius tėvai milijonieriai, jie čia viską duoda ir jis kiek nori, tik leidžia. Jie man visada padės, žinai, ir visada padės, jeigu tik reikės. Bet aš nekaltas, kad aš turtingų šeimoje gimiau. Žinai, kaip sakau, yra visokių žmonių, žinai. Yra ir iš turtingų šeimų, kurie patys bando kažką siekti. Yra ir iš neturtingų, kurie patys bando siekti kažko. Yra iš neturtingų, kurie žinai, nieko nesiekia, ir iš turtingų, kurie nieko nesiekia. Bet tu duok, nu, idiotų, neidiotų, tam, kuriam nesiseka, duok milijoną, jisai prašyks milijoną ir negražins, žinai. Tai irgi ne faktas. Nu. Faktas. Ne, tėvai palaikė labiau morališkai, bet finansiškai, aišku, kad, nu, padėdavo. Nieko nesakau, žinai, iki kokių 18 metų, tai, nu, lepino mane tikrai, šito neslėpsiu, žinai, ir... Ir gal kai kuriuose vietuose aš savo vaiką kitaip aklėčiau. Tikrai nelepinčiau jo taip, kaip mane lepi. Nes iš tikrųjų lengva vaiką sugadinti. Tikrai lengva. Pačiam dabar kiek? 25? Jo, 6. Kiek metų? Pamirštu kartais kiek metų. Jis ne gimtadienis buvo? Ne, vasara buvo. Tai kaip pala, ai, tu ne per gimtadienį. Aš maišau atidarymą, taip staragubas su šita. Ne, tai kai jau ten, aš manau, iki 20 kažkelių, tas rūpi tavo gimtadienis gal, o paskui pasimirštum, atrodo, kai 30 iš vis ten neatsiminsi. Kiek jau pats save išlaikai? Kiek pats save išlaikau taip grinai, kad nei centų neimt. Kokie jaučiu 4-5 metai, kažkas to, kad grinai nei centų. 4-5 metai, kažkas plius minus tiek. Čia žinai, tiem pat jiem heiteriam, fuck you, žinai. Milijonas greitai pasibaigtų per 4 metus. Ypač kai pagalvoji, kad tu su milijonu gali viską. Bet taip tik atrodo, žinai. Jeigu tu jį uždirbi pats, tai jo. Bet jeigu tau kažkas davė, tai jis gali baigtis
greičiau negu kitam 10 štukų. Porą gerų stavkių, mašina, tas, anas, žinai, ir viskas. Ir paskui, blemu, už ką čia pilt benzą, už ką čia aptarnavimą vežti. Ai, parduosiu Porsche, nusipirksiu Golfą. Už Porsche likutį kažką ten padarysiu. Vėl stavkių. O paskui už Golfo lipi į autobusą. Nu, ir visi. Na, kaip pavyzdį. Tai va, tai... O šiaip autobuso tėmą paliečia. Tu kažkaip vis sakai, kad tau geriau mašiną nusipirk už tūką eurų, negu važiuotų autobusą. Nepatinka autobusą važinėti? Kai šalta, ne, žinok. Nu, aš senai nevažinėjau, bet... Blema, žinok, aš irgi labai nemėgau autobusą, šiauriai nemėgau. Kažkaip, va, nuo kokių 15 metų iš principo. Jeigu tėvai negalėdavo pasiimti, žinai, arba ten kažkas pavežti, ar ten motoroleris žiemą, ten tas, ar mašinas, tai iš principo eidavau piškom. Arba kviesdavau jau taksi, žinai, bet jeigu norėdavau pataupyti, eidavau piškom, iš principo nelimdavau nuo 15 metų autobusą. Ir vieną kartą įlipau į autobusą, pavažiuot nuo Petro į Povilo gal iki... Nuo Petro į Povilo Antakalnio bažnyčios iki kažkur ten, žodžiu, Šilo tilto Dorkano teisį laikį. Ir pirmą stotelę kontrolierį. Nuo to laiko viskas, nebelipau Lietuvoje autobusas. Bet šiaip, užsienį man atrakcija pavažinė. Lietuvos jinai nevažinėja. Susisiekimas kitoks užsienį. Matai, tenais, pavyzdžiui, jeigu koks didmestis, tai ten su metro žymiai greičiau nuvažiuosi negu su mašina. Nors ir pas mus, ble, pasižiūrėk, žiemą, nu kosmosas. Visi tarsi, nežinau, mokėjo vasarą važiuoti, iškrito pirmas sniegas, viso, nemoka važiuoti. Kamščiai, eina savo, trečią valandą dienos kamščiai. Tai ir dabar pas mane kiek, 10 minučių važiavai? Jo, ne, pas tai kažkaip aš greit. Aš dažniausiai iki 6 stengiuosi ofise būti. Nes po 6 vis tiek mažiau kamščių. Aišku, dabar per kalėdas amžinai kamščiai. Kitaip nebus. Klausyk, tai grįžtant prie to, mūsų statymai, kaip viskas išsivystė į tą Tipsters Hubą? Tipsters Hubą? Veikia jisai jau? Jo, veikia. Tipstershubs.com atsirado, kad buvo idėja, kad, nu, Facebook'as yra Facebook'as, nes viskas pas mums buvo Facebook'o pagrindu, žinai, daryt. O Tipster Hub atsirado tokiu pagrindu, kad žmonės kuo mažiau sukčiautų, kas nori užsiimti lažybų ekspertų veiklą, jie ateina pas mūsų puslapį, užsiregistruoja, užsirekomenduoja, vesdami savo patvirtintą statistiką. Mes tą suteikiam. Pagrindinis mūsų tikslas yra su visus sujungti Lietuvoje, kas tu užsiema, žinai, ir padaryti tokį, kaip, žinai, nu, žinai, nekilnojamas turtas, ten aruodas, įdomus ir taip toliau. Taip. Nu, tai panašiai, kaip į mūsų platformą ateina tie, kas pateikia kažką, kiti ateina, kas nori pirkti. Tas pats, kas būta, žinai, vienas nori pirkti, kitas parduoti. Visi laimi. Nu jo, visi laimi. Ir pas mus yra pagrindinis tikslas, aišku, užsienio auditorija, nes, nu, pats supranti, kad Lietuvė vis tiek, Lietuva yra ribota rinka, žinai, ir planuojam jau per ateinančius 3-4 mėnesius dabaigt tą platformą 100%, nes dabar yra kažkas apie 60%, žinai, likęs yra antras etapas, pats svarbiausia, žinai, kas žmonės motyvuotų dar labiau, žinai, rašytas analizės, rašyti nebelia kaip, žinai, tai viskas bus sujungtas su mūsų pokerio parduotuvė. Žmogus galės pasiimti atitinkiamas įvykdęs užduotis, žmogus galės pasiimti prizus iš mūsų pokerio parduotuvės. Kas per pokerio parduotuvę? Atidarė kažką naujo? Taip, tai yra pokerio parduotuvė, kur pardavinėjom ten visokius pokerio. Elektroninė ar... Jo, mūsų pokeris.lt. Tai pardavinėjom maikės, žetonus visokius pokerio, pokerio stalus. Nu, ten šį atidarės prieš savaitę. Tai prekių labai mažai, dabar užsakinėjom naują siuntą, žinai, normalią, kad būtų žmonių, nu, asortimentas tikrai. Kodėl aš jį atidariau visų pirma? Visų pirma dėl to, kad man labai nepatiko, kad pasižiūrėjau, kas Lietuvos rinkoje yra, tu nori užsisakyti prekę, tu turi laukti jos. Jeigu kažkas brangiau, savaitę, ten gerai, 3-4 darbo dienos, o pas mus bus prioritetas viskas turėti vietoje, tik vietoje visos prekės, ir pristatom per 12 valandų Lietuvoje. Rimtai? Ja. Kaip tai vykdysi? Nu kaip paprastai. 12 valandų? 12 valandų. 12 valandų, bus nuo užsakymo 12 valandų. Kosmosas. Nu, nežinau, gal patobulinsim iki 24, bet kad žmonės, nu,
kuo mažiau laukti. Bet tai už toks... Mane, pavyzdžiui, nervina pati. Ja, tu toks kaip ir aš. Jo, dabar. Man, pavyzdžiui, gali būti brangiau biškį, bet kad turėt dabar. Dabar. Reikia žaidimo. Kur tu važiuoji? Skaidiškis? Jo, jo, varau. Kur iPhone'as? Nu, visio važiuoju. Į Kauną? Jo. Bet reikia dabar. Bet vat yra, pavyzdžiui, mane, tai aš žiūriu pagal save, žinai, kad yra vat tokių minusų, trūkumų, tai kodėlgi ne? Man atrodo, tokių yra ir daugiau žmonių kaip. Yra, aš manau, kad yra. Tai vat jam bus, vat, ir man atrodo, pagrindinis pliusas, kad kuo daugiau prekių galėtų pasiimti vietoj patys, arba pristatysim, sakau. Tai vat, tai apie ateitį tiek. Klausyk, kiek, nu, kad aš tai maždaug įsivaizduoju, bet kad žmonės, žinai, klausytų, kad maždaug įsivaizduotų. Tipsershub.com, maždaug kiek 10 tūkstančių eurų kainavo vien tik padaryti platformą? Jo, Tipsershub visą platformą kainavo padaryti dabar, nu, sunku man nustatyti. Nes dabar yra apie 40 tūkstančių jau investuota, plus dar nepilnas etapas, žinai, pabaigtas. Vis mokė už kiekvieną... Jo, faktas, žinai, žmonės, žinai, tie. Plius su tais IT-išnikais labai sunku, tikrai pats žinai. Bet jie tokias babkės ima. Faktas. Už kiekvieną smulkmeną. Kaip advokatai, aš manau, kad jie dabar uždirba kažkaip panašiai. Aš pažįstu kelis, tai jie sėdi dar. Ir žinai, anksčiau galvodu, ai, tipo IT-išnikas, kažkoks bus, žinai, akiniuotas lochas. Tai kur? Aš kelis pažįstu, tai sportuoja, po visą pasaulį keliauja, Facebook'e, blemba, pasižiūri. Peru buvo, Argentinoj buvo, tipo aitišnikas, žinai, čmo toksai. Jo, jo. Be šansų. Faktas. Jie dabar žiauriai. Visokių, aišku, yra. Nu, bet yra tikrai tokių normalių žmonių, bet, kaip sakyt, norint kažkiek, žinai, sutaupytų pinigų, žinai, ir, nu, žinai, tas biudžetas nėra guminis ir jis nėra toks jau neribotas, žinai, koks norėtųsi būti. Todėl visi žiūri, kaip sutaupyti, kaip ką ir... Ir kartais per tą sutaupimą ir aš pats, žinai, nuliau. Nes, pavyzdžiui, rimta firma man siūlė tą platformą sukurt gal už 70 tūkstančių eurų ar 60, neatsimenu, bet ten, nu, 10 tūkstančių žodžių skirtumas, ką mes dabar, žinai, esam sumokėję. Tai esmė yra paprasta, aš manau, reikia visada vertinti kokybės ir tą kainą santykį. Mano tėvo draugas vieną kartą, žinai, pasakė, kad aš nesu toksai turtingas, žinai, kad mokėt du kartus. Tai aš geriau kažkaip, vieną kartą, jo? Aš, žinok, irgi taip kažkaip. Jeigu perku, tai niekada stengiuosi nepirkti nuneimą. Arba aš iš vis neperku, arba jau su nuneimu, žinai, nevažinėsiu. O, to, Klausyk, ką galvoji, kur būsi po 10 metų? Po 10 metų? Nežinau, aš taip toli, žinai, nemėgėsiu, esu labai galvot. Tai kur, po 10 kur metų. Aš save matau po 10 metų? Mano tikslas yra, daug ką mes susakęs, yra nuosavas lažybų punktas, žinai. Licenzijai reikia milijonų, žinai. Gal ir galėčiau dabar jau galimybės tam susikurti, žinai, daryti, bet jaučiu, kad dar nėra ant tiek patirties, žinai. Bet pilninkas kažkiek vaisų. Lažybų punktas? Jo. Nu, ko gero, jo. Nebūtų. Tokie, kaip tu netrandat klaidų. Jo, bet, žinai, aš kaip pavyzdys galiu pasakyti, žinai, pavyzdžiui, gruodžio mėnesis šitas. Nu, ko? Einasi beveik visi statymai, žinai, visi mane dėvina, garbina. Bet... Ta, ką aš jim duodu laimėt, jie, pavyzdžiui, pasibaigė statymas ir aš ramiai, nu, ilsėtis nebegalvoju apie statymą. Jie galvoja, nu, bramo, tiek laimėjau su Pauliu, galiu dalį paukot, pasistatyti kažką ant savo gal. Nu, ir jie pralaimi vis tiek. Ant šunų lenktynį. Nu, kaip pavyzdys, kad ir ant šunų, kad ir ant kamolių, ant belekoš. Tai čia žmonių irgi labai didelė tokia klaida, todėl aš negaliu sukontroliuoti visų, kaip, žinai, vaikų. Nelyskit prie savo lažybų, žinai, paskiros, nes pralošit prieš miegą. Tai, nežinau, sakau, save po 10 metų matau kažkokios lažybų kontoros savininkų, žinai. Bent jau tokie, žinai, svajonė. Čia 10 metų bėgė, ne po 10. Bet norėtum biškį apmažinti darbą, nes aš būna pavažiuoju stogas nuo to telefono. Būna. Dabar mano svajonė išvažiuoti kažkur savaitį ir turėt galimybę nepadėti telefoną. Bet kažkaip baisu.
Atrodo, kad sugrius visas pasaulis, ane? O šeštadienį važiuoju, žinai, čia į sodybą, tai pabandysiu neimt gal telefonas. Aš žinau, galvojau, čionais, kada prasidės toks nuosmukis sausio vidury, maždaug galvojau, žinai, iš vis uždaryti parduotuvę, pavyzdžiui, kokį savaitį, žinai, tai irgi išvažiuoti kažkur pailsėti. Bet aš nežinau, ar aš nesigriebsiu to telefono, ar aš nežiūrėsiu to su Facebook'o. Nes... Baisu, man irgi žinau. Aš, pavyzdžiui, Turkiją. Nu, bet kur nuvažiuoju, nu, viskas tikrai nedirbsiu. Ir kaip tyčia kažkaip būna labai daug motivacijos. Nu, biškį padirbėsiu. Ir užsikabinėjau. Visi eina degintis, tu ant pačių deginės su kompu, eini maudyti su kompu. Maudaisi su telefonu, valgai su telefonu, nu, nežinau. Jau aš savo prieš einant miegoti galvoju. Kaip gerai, pagulėsiu, ramiai pabūsiu be telefonų. Mm-hmm. Vis tiek, prisikrauni, pasijinu, viskas padės. Ir atsiguli tik apie mėgį. Žemė, tu tą reikia padaryti. Palibumą reikia tą. Tu žodžiu. Ir tas pastovi krūta. Tau tas pats, jau. Tas pats, žinai. Atrodo viskas. Nu, ot kalėdos tikrai nieko. Bet pala, kalėdos reikia kažkokį vidosą, žinai. Aš taip per kalėdos tikrai nieko. Be šansų. Bus kokie nors arba statymai geriai, arba dar kažkas, žinai. Ne, gerai, kad per kūčias bent jau nebūna veik jokių stavkių. Nu, nebūna. Bet tada kažką kitas. NBA, man atrodo, pasovi gerai būna, ne? Vat aš neatsimenu. Man atrodo, vat kažkuria diena būna kaip tuši iš vis. Nes NBA, žinau, jie ten varo jiems nusispjauti ant šventės. Ne, žinau, būna, bet per kažkuria diena, žinok, būna, kad tuši iš vis. Bet tada puikus laikas padaryti kažką kitą, ko nespėjai per tą patį pagrindinį laiką. Klausyk, jeigu galėtum kažką vat, padaryt, vat, svajonę, kažką pakeist pasaulyje, ką padarytum? Nu, ten sugalvotum vaistus nuo vėžio, ar tenais, kad nebūtų invalidų pasaulyje, ne, negaliųjų. Kad nebūtų moterų. Tu žinai, kiek tu dabar heitų uždėjai? Šitai skirt reikia. Čia nes jau kiek dislaikų, kiek heitų. Aš žinau, kas apsidžiaugs. Feministės. Tai gerai, tai ką padaryčiau? O ką tu? Pasakyk tu, ką tu padarytum? Aš net nežinau net va, tokio dabar greitai protingo atsakymo. Kažkokio logiško. Pasakyk, ko tu? Aš būtų, ne, tokia... Žinai, negaliu pasakyti, kad tai super svajonė. Svajonė, aišku, būti sveikam, kad mano artimieji, mano šeima būtų sveika, kad aš būčiau finansiškai stabilus, galėčiau keliauti, daryti, ką noriu, žinai, ir būtum laimingam. Bet jeigu vat, antra, pavyzdžiui, svajonė, tai turbūt, kad blecha nusiramintum visi. Žiauriai užnisa žiūrėti tas naujienas, kaip visi daužom vieni kitus. Visas pasaulis, vieni kitus daužo, žinai. Kad tas, nu, aš irgi. Tas negatyvas, kad ne tai, kad aš irgi, dinktų. Bet teisus. Nes žiauri tas užnis. O ką padaryti, nežinau. Man žinai, kas labai nepatinka. Tik įsijungi teliką, iškart neigiamas emocijos. Aš iškart stengiu jį perjunginę. Aš kam MTV įjungiu ar dar kažką. Nes neįmanoma. Tik pasijūri iškart neigiamas emocijos. Visur ką. Bet taip pat ir radė. Klausai muziką, viskas ok. Bach 13 valanda, pavyzdžiui, naujienos. Ir prasideda. Tas ką. Yra 9,7. Nebūna ten žiūrėti. Aš net reklamą, žinok, leidžiu, nes tik tai ten turbūt vien pozityvas. Aš girdėjau. Nu, nes kitur tai nu nafiktas naujienas. Mm-hmm. Nežinau, aš tikrųjų nežinau, apart moterų, ką pačio padaryčiau. Negalėčiau, žinai, pasakyti taip greit, bet gal, nu ką, žinau, kad visi sveiki būtų. Šiaip kokia vat, svajonė pačiam, kažką įgyventi per gyvenimą, ką norėtum. Nu, žinai, čia tokie svajonės, ką, pavyzdžiui, kaip vaikystė, žinai, daugelis ten, pavyzdžiui, negavo dviračio, svajojo būti milijonierim, žinai, turėti ten pinigų, kad nusipirkti dviratį arba savo vaiką, arba kažkas svajojo ten kosmonautų. Nu, pavyzdžiui, tarp. Tai va tokia, žinai, utopinė svajonė. Utopinė svajonė. Žinau, gal per daug esu laimingas dabar, kaip yra viskas. Kažkaip niekada suvadinęs, sakau, kuom aš, aišku, milijardierių noriu būti. Koks tikslas? Bet laimingas esi žmogus. Kas? Laimingas esi žmogus. Nu, atsibundi ryte ir negalvoji, kad, čia vėl, žinai, kažkokį tai šūdą reikia daryti. Nėra to, ne? Taip, nėra. Tai reiškia, kas laimingas? Nu, aš manau, kad tai jau tada, žinai, laimingas. Bet kai atsibundi ir galvoji, vėl, žinai, tas šūdas. Žinau, žinai, aš visada galvodavau, kad jeigu turėsi savo pinigų daug, ir būsi sveikas,
tiksliau sveikas būsi ir turėsi savo pinigų daug, tu būsi žiauriai laimingas. Bet dabar, kai tą turi, žinai, kažkaip kažko trūksta, blemba. Nu, gal... Tai va, ir ieškai ką atrasti. Nuvarai vienas į kiną. Tai normalu, man atrodo. Žinai. Nuvarai, po to papuluduriuoji, dar kažką padarai. Aš manau, kad tame ir, žinai, yra laimė. Kaip sakoma, kad laimė nėra jo. Tikslo siekime, būtent tam pačiam kely. Aš negaliu atsakyti, kad aš esu pats laimingiausias pasaulyje, žiūrėkit, kažkas laimingas. Bet negaliu ir atsakyti, kad aš esu nelaimingas. Toks. Esu gana laimingas, bet dar, kad būčiau pasaulyje laimingiausias, dar kažko reikia. O ko reikia, sužinosim. Klausyk, bet aš tave kiek kartų matęs, kiek kartų aš su tavimi bendravęs ir kada mes dirbom su statymais, tai aš nekartų nemačiau tavęs blogos nuotaikos. Net kaip pylė šūdą, žinai, tu vis vien buvai normalios nuotaikos. Žinai, aš labai reaguoju, kaip su manim bendraži. Tu su manim visada maloniai bendradai, man su tavim patikdavo bendradai. Ir kažkaip pas mus viskas, žinai, lipdavo. Ir tu teigiamas pats esi toks, aš irgi, žinai, toks. Aš galbūt stengiuosi. Bet kaip nuo manęs, kaip man pradeda bendrauti nuo neigiamų kažkaip, nu, vėl viskas kitaip. Aš negaliu, labai man sunku būtų išlaikyti tokį bendravimą su visais, tai kaip aš su tavim, žinai. Irgi nesu kiekvienu žmogu, bet man atrodo, tai yra normalu, žinai. Aš tai, nu, aišku. Neįmanoma, nu, su visais vienodai bendrauti. Nors, aišku, čia daug kas rašo, reikia su visais bendrauti vienodai, bla, bla, bla. Nu, neišeina, kaip tu, blem, bendrauti? Su vienais lipok pokalbius, su kitais. Jis žodį pasakė, tu pasakėjai, nejaukus momentas tyla, ką čia pasakyti, nu, toks šūdas, žinai, galus. Aš labai nemėgstu sėdėti, žinai, su žmonėm ir man nepatinka taip tyloj sėdėti, žinai, ir reikia per prievartą bandyti, žinai, pokalbį užvesti bendrą. Arba tokiam frazėm, nu jo, oras šiandien netoks, jo šalta, taip, šalta, taip. Na, va čia, šiandien buvo pizza valgiau, ką tu valgiai? Cukraus kiek dėjai šaukštelį. Klausyk, metų pabaiga, aš manau, kad susitiksim jau, nu, tikrai jau sekančiais metais susitiksim. Aš manau, visiems sakau, kad susitiksim maždaug po metų šitoje kėdėje, jeigu viskas bus ok. Aš manau, kad papasakosi man jau kaip ta užsienio rinka. Aš tikiuosi, kad to pasiseks, žinai. Aš tikiuosi iš tikrųjų, kad tu įgyvendysi tą svajonę tikslą, kad per 12 valandų, žinai, visiems pristatysi, papasakosi man. Aš manau, mano klientai irgi apsidžiaugs, nes pas mane kažkur, nu, būna para, 36 valandus, jo. Tai va. Tai dėkui, kad atvykai. Malona, nu, tau irgi visko ko geriausia. Aš manau, kad heitas nafig dings, nes, nu, kiek galima to heito, žinai, laukti. Kiek galiu. Reikia tik good vibes. Good vibes. Good vibes. Bet ne pirmas jau sakai, žinai, kiekvieną absoliučiai, ką čia jis buvo pasodinęs, bet visi tokie išskirtiniai, įdomus žmonės. Visi sako, apsupkit save normaliai žmonėmis. Nebendraukit su tais moraliniais, psichologiniais ubagais. Fakt. Čiulpės jūsų energija negatyvo vien skleidžia ir viskas. Tai čia visi įdomesni ir normalesni žmonės, man atrodo, tik tai ir šneka. Nes vėlgi, žinai, galėjom čia susitikti ir matėjai, kaip kainos pasikėlė jo. Jo, kaip liūdna. Kaip liūdna.